Todėl, kad čia yra krepšinio šalis, žmonės supranta apie krepšinį. Ir manau, kad po šitos komandos gali rasti gerą žingsnį eiti toliau karjeroje. Kiekviena lyga yra skirtinga savotiškai. Tiek VTB, tiek ABA lygoje leidžia kovoti smarkiai vyriškai. Tai manau, kad kažkiek tai yra panašu. Aš turiu draugų, kurie prieš tai žaidė čia. Ir jų klausinėjau kažkiek tai ir išgirdau tik tai gerus atsiliepimus. Dabar iš karto taip, tai nieko neprisimenu, bet jeigu ilgiau pagalvočiau, tai manau, kad tikrai kažką atrašiu. Visų pirma, noriu su komanda kuo daugiau pasiekti ir asmeniškus savo rodiklius pagerinti, ta prasme, kad patobulėti. Aišku, aš jaučiuosi čia geriau, todėl kad jau ne pirmą kartą žaidžiu užsienį. Italijoje buvo sunku, nes pirmą kartą išvažiavęs kažkur, tai daugiau laiko reikėjo apsiprasti. Mano draugai supranta apie krepšinį, jie žinojo, kad čia yra gera komanda. Kažkaip tai nebuvo jie labai daug nustebę. Tai buvo kažkiek keista, nes nauja aplinka, nauji žmonės, viskas, bet kalbu rusiškai, lietuviškai, angliškai ir suprantu kažkiek itališkai. Pirmi žodžiai turbūt buvo blogi žodžiai, tai nenorėčiau čia apie juos kalbėti. Rūbiniai dažniausiai šnekam angliškai, tai slovieniški žodžius girdžiu tik tai blogus dažniausiai. Man patinka miestas, patinka maistas, patinka žmonės, gera aplinka, gera atmosfera, oras nesiskiria nuo Lietuvos, kol kas. Na, va, kol kas tikrai yra viskas gerai. Ne, nežinau, na. Jo, 2 milijonai. Aš nežinau, ar čia Slovenijos nacionalinis, bet manau, kad čia Balkanų daugiau, tai man labai patinka Čivapčičiai. Kai čia atvažiavau, sezono pradžioj rūbiniai klausydavo muziką. Tikslių pavadinimų nežinau, bet išgirdęs melodiją galėčiau pasakyti, kad girdėjau tą dainą. Jo, Lietuvos žmonės yra panašus į slovėnus. Jie daug nesiskiria. Aš galvoju, gal čia yra mažos šalies kažkoksai žmonių intelektas. Nes kai buvau Italijoje, tai labai skyrėsi žmonės.
Jo, kai čia atvažiavau, vyko Europos čempionatas, teko susitikti su lietuviais, bet po to laiko daugiau kažkaip tai neturėjom laiko tam. Visų pirma, parodyčiau Liublianos centrą, nes tikrai čia vienas iš gražiausių miestų, kuriuos teko matyti. Nuvešiau į Bled miestą. Žinau, daugiau kažkaip tai net pačiam neteko būti. Aš taip nežinau, kad taip iš karto kažką, bet vat, pas mumis rūbiniai kiekvieną dieną kažkas nutinka įdomaus ir juokinga. Aš turiu žmoną ir du vaikus, tai kai jie būna čia, tai daugiausia laiko praleidžiu su jais. Aišku, kartais tenka ir su komandos draugais kažkur tai išeiti, bet ne per daugiausia. Jie mane vadina tiesiog D. Na, ne, šiais metais iš tikrųjų labai smarkiai nesilgiu namų, jau kažkaip tai gal manau, kad pripratau prie to. Tik tai po sezono manau, kad neturėsim laiko grįžti per kalėdą. Apie Lietuvą galiu pasakyti tik tai gerus dalykus, bet todėl, kad ten yra mano namai. Manau, kad mano miestas yra pats geriausias, todėl, kad mes turim jūrą, gražias merginas, gerą alų ir tiek. Tikrai geriau galėčiau gyventi Lietuvoje. Kodėl ne, jeigu kas pasiūlytų, reiktų pagalvoti. Visų pirma, dabar esu susikoncentravęs čia. Į ateitį stengiuos daug negalvoti, stengiuos atiduoti visas jėgas čia. Bet ateity tikrai norėčiau išbandyti jėgas kokioje nors Eurolygos komandoje, kažkur stipriau. Ne, kol kas neteko nieko pamatyti, bet ateity tikiuosi, kad turėsiu tokią progą. Čia tikrai yra gražių Slovenijos moterų, bet per daug neturiu laiko į tai dairytis. Norėčiau paprašyti, kad žmonės daugiau palaikytų mumis ir susirinktų daugiau į varžybas. Ir norėčiau palinkėti gerų artėjančių švenčių ir naujų metų.